Salto rețetei, salotos, ingrediente, salotul lapei, do pomidorei, do trumpoleisei agurkei, a, trumpoleisei, ir visi žinia, padažas, citrinų sultis, alyvų aliejus, medus, garstyčios, viską sumaišom ir pridedam vyriškumo. Salotas, pjaustom, pomidorus, pjaustom, agurkus, pjaustom, viską į dubenį, sėjam sėklas, užpilam padažum, maišom. Savo kadinu, čia salotos. Viskas valgom su Vytautu, viską valgom su Vytautu.